Şimdi Jesus Groftopia. Ir šiandien pirksiu setą. Biškį aš jau biškį nusipirkau. Tokį vestą maikę. Tokį jau. Ir vėdami. Ne, bet ten patumės. Ir jau kaip ir plakas. Setas palaikinkit. Nepatinka. Prašykit komentarus 10 ar kiek galvojat, kiek tas sets 10 ar 0. Išvertinkit ar 10 ar 0. Jeigu gausime šimtą laikų, tada darysiu giveaway. Nežinau kiek buvo, bet kitą video padarysiu. Ir gal kitą video darysiu Minecraftą. Tuo darysiu Minecraftą turbūt. Just run away with me.
chaîne de Jésus Groftopia. Le chien de Groftopia n'a pas. Le chien de Groftopia n'a pas. Le chien de Groftopia n'a pas. Michael. Sorry žmonės, nes nusistizu ten video. Žiūrėjau ir aš nenorėjau, kad jau nekreiptų dėmesio. Ir kad jūs nesijuoktumėt. Tai. Nėra tai, nėra tų pažiūrėtų, bet taip pat. Parkykite, jeigu jums patinka tos setas, palaikinkit. Parašykite komentarus 10, kiek palaikyt, kiek visą. We'll get
Palaikinkite arba subscribinkite. Ir ate. I know where we can go.